Sveiki. Taip, mėly kolegos, studentai tai mane šiandien mintinai žinos, nes mes jau susitinkam antrą arba trečią net ir kartą. O paskutinis šios dienos įvykis yra susitikimas su komunikacijos fakulteto alumnais, kurie maloniai sutiko atvykti su mumis pabendrauti. Bendras kontekstas šito renginio yra Vilniaus universiteto pirmą kartą visose fakultetuose rengiama integracijos savaitė, kurios metu mes norime pristatyti universitetą, fakultetą, studijas ir turbūt svarbiausia, tai yra studijų rezultatą. O kas geriausiai atskleidžia studijų rezultatą, jeigu ne jas patyrę ir jau sėkmės istorijas, taip iš tikrųjų turintys žmonės. Tai dėl to mes labai džiaugiamės alumnais, kurie savo sėkmės istorijomis sutiko pasidalinti su mumis. Taigi, aš dar kartą prisistatysiu dėl visako, kad žinotume vardus. Mano vardas Martynas Petrikas, aš atsakingas už šitą fakulteto studijas, esu studijų reikalų prodekanas. Mano kolega ir iš tikrųjų pirmo plano vedėjas yra Vilmantas, žurnalistikos bakalauro studijų programos studentas, jisai čia vadovaus paradai. Mes išnyksime truputėlį į foną ir turbūt Vilmantas pristatys mūsų svečius. Taip, tai tolimiausiame kampe sėdi Eglė Daugėlaitė, tikriausiai daugumai pažįstama iš LRT laidos Labas rytas Lietuva, tai vedėja žurnalistė, baigusi žurnalistiką. Taip, šalia Eglė sėdi Kamilė Kalibataitė, jinai yra baigusi leidybą ir yra spaustuvės Petro Offsetas verslo ir plėtros direktorė. Taip pat šiandien su mumis yra Henrikas Draugelis, jis yra baigęs kūrybos komunikaciją ir yra atlikėjos Paulos vadybininkas, atlikėjo Donny Montel komunikacijos specialistas ir muzikos asociacijos metų apdovanojimų mama komunikacijos direktorius. Ir arčiausiai manęs yra Mantas Bartuševičius ir jis yra baigęs verslo informacijos vadybą, komikas iš humoro klubo. Tai mūsų šiandieno žaidimo taisyklės yra tokios, kad kiekvienas alumnas papasako savo sėkmės ar nesėkmės istoriją, bet tikriausiai sėkmės labiau. Ir tada mums reikia sutarti, kaip jūs labiau norėtumėt. Ar po kiekvieno pasisakymo būtų klausimai tam žmogui, ar kai jau pasisakys visi, tada turėtume bendrą tokią diskusiją. Po kiekvieno. Gerai, tai tada prašysiu Eglės pradėti ir perduosiu jai mikrofoną. Tai labas dar kartą visiems. Na, turbūt mes dalinsime savo istorijomis, jūs nuspręsit sėkmės ar nesėkmės tai istorijos. Sunku pasakyti, kad jau dabar yra mūsų sėkmės istorija. Aš manau, kad mes pildome dažnai savo svajones, kažkokius naujus tikslus keliamės ir niekada svarbiausia nesustoti. Tai komunikacijos fakultetą baigiau 2010-aisiais, konkrečiai žurnalistikos specialybę. Tai buvo pakankamai seniai, kai dabar pagalvoji, 8 metai darbo patirties ir 8 metai esu LRT darbuotoja. Tai iš vienos pusės galbūt šiek tiek užsistovėjusi vienoje darbovietėje, kai pasakai, tai atrodo taip labai be jokio nuokrypio, bet manau, kad kryptingai dirbant ir siekiant kažkokių tikslų įsikeltų, visos galimybės vienoje darbovietėje yra ir pradėjau nuo praktikos, žurnalistai turi praktikas, kiekvieną vasarą, bent jau dabar irgi taip pat, po pirmo, po antro ir po trečio kurso, tai aš atsidūriau LRT po trečiojo berods kurso ir prieš įteikdama savo baigiamąjį bakalauro darbą jau žinojau, kad turiu darbą. Tai buvo labai, labai tokia įkvepianti turbūt minutė ir nuo tos minutės aš pradėjau dirbti kaip reporterė. Tada po kelių metų, besikeičiant, aš kaip sakau, kadrams, besikeičiant veidams, LRT Labo ryto vedėja išvažiavo į Briuselį dirbti prancūzų kalbos vertėja. Čia vat su Kamilė susiję šiek tiek bus, papasakos Kamilė vėliau kodėl. Tai ir atsiradus tokiai laisvai pozicijai, dažniausiai LRT vadovai nepuola rengti konkursų viešų, nes tai būna labai problematiška, susirenka labai labai daug svajojančių, norinčių, turinčių realių svajonių ir nerealių svajonių. Tai dažniausiai kalbina tuos, kurie jau turi eterio patirties, nes taip yra daug paprašiau komandai ir pačiam žmogui prisipratinti save
šiek tiek kitokiam ampluo ir pradėti, žodžiu, tą galbūt kiek kitokį kelią. Tai po pirmųjų bandymų aš jau buvau skaičiusi spaudos apžvalgas labame ryte, tai tas eteris ir komanda buvo pažįstama. Ir išgirdusi pasiūlymą, ar tu norėtum pabandyti, na, kai tau 25 ar 24 man tuo metu buvo, kodėlgi ne. Tai taip atsidūriau vedėjos kėdėje ir joje vis dar sukuosi. Šiuo metu pradėjau 7-ąjį sezoną. Nors mes sezoniškai taip labai nedirbam, kaip jeigu įsijungtumėt labą rytą, jį matytumėt ir vasarą, ir žiemą, tai to sezoniškumo naujienų tarnyboje iš tiesų labai nėra, tačiau vis tiek skaičiuojam sezonus ir skaičiuojam laiką praleistą draugę su kolegomis. Tai nors nedirbam kartu viename, aš kaip sakau, vieno eterio metu nesusitinkam su kolega, pavyzdžiui, Ignu, ir dabar yra atsiradusi nauja kolegė Jovita, nes pradėjome dirbti ir šeštadieniais. Šeštadieniais irgi galite matyti labą rytą nuo 9 iki 12, čia maža reklama. LRT. Bet tikiu, kad studentai vis dėlto mėgsta pamiegoti, ypač kai gali. Ir taip, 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 taip. Tai nebent tėvai turbūt jums įjungdavo labą rytą arba LRT. Ir taip, aš bent jau taip pati užaugau su labų rytų, kai tėvai priverstinai jungdavo ir žinodavai, kada jau tikrai vėluoji. Jeigu skaito, tarkim, spaudos apžvalgą, jau žinai, kad tikrai vėluoji į mokyklą. Tai vat, ir šiuo metu dirbam nuo pirmadienio iki šeštadienio, mūsų grafikas yra labai labai įvairus, bet džiaugiuosi to, jog nesu vien tik tai vedėja labo ryto, bet maloniai imuosi ir kitų projektų. Man labai patinka vesti didelius koncertus, patinka bendrauti su atlikėjais, nes seniai turiu meilę muzikai, tai labai smagu visada būti kažkokių didesnių projektų dalimi. Tai šią vasarą pasakyčiau, kad į mano tą vadinamą į bucket listą, nežinau, lietuviškai net neįsiverčia turbūt. Na, toks pasiekimų padaryk per gyvenimą sąrašą, įkrito du tokie svarbus dalykai, tai šimtmečio dainų šventė. Manau, kai būsiu sena, irgi nepamiršiu to jausmo. Ir kitas, turbūt šios vasaros, toks irgi didelis projektas buvo Sidabrinės gervės apdovanojimai, kino apdovanojimai. Tai tokie du dideli projektai kainavę nemažai nervų, bet ir tuo pat metu labai labai, sakyčiau, tokie įsimintini ir įsirašė į mano tokį asmeninį CV. Tai vat ir tesiu darbus. Kartais tenka imtis įvairių iššūkių, pavyzdžiui, padėsti to jauti, tai praeitą semestrą teko susipažinti su trečia kursiai studentai žurnalistikos. Šis projektas baigėsi, toks, sakyčiau, neterminuota buvo sutartis, tai neterminuota ir priėmiau šitą iššūkį. Palinkėdama sėkmės, labai džiaugiuosi, kad kai kurie studentai, kai kurios studentės konkrečiai, nes kaip matote iš auditorijos, apžvalgyti komunikacijos fakultete nesikeičia. Tendencijos vis dėlto merginų yra daugiau. Labai gerai atsimenu, kai mes rengėme cementovkę, tai tai buvo blogai, kad net pasikvietėm fizikus, man atrodo. Ne dėl vaikinų blogai, bet tiesiog dėl to balanso tai buvo blogai, kad jau teko kreiptis į fizikos fakultetą ir kviesti kartu švęsti komunikacijos fakulteto cementovkę. Tai čia, žinau, šiek tiek, manau, keičiasi tas balansas tarp vaikinų ir merginų, besikeičiant programoms, bet iš esmės taip. Tai vat, tai kai kurios merginos, kurioms dėstytojavau, yra jau ir mano kolegės, tai labai džiaugiuosi, kad kai kada va taip nutinka. Tai palinkėsiu jums didžiausios sėkmės ir visada linkiu klausti, nebijoti klausti, nes tas studijų metu labai labai svarbu. Ir drąsiai bendrauti su lektoriais, tai va tikiuosi, tų klausimų sulauksiu ir dabar. Taip, tai kelkit ranką, kas nori teklės paklausti, aš perduosiu mikrofoną. Tai ar jūs pati kreipėtės į LRT, kad gautume darbą, ar LRT kaip nors susirado jūs, galbūt jūs ką nors buvot padariusi, kad tokio, kad kreiptis į jūs? Tai iš esmės praktika tu atlikti gali bet kurioje televizijoje, bet kuriame radio kanale. Tam tikrą prasme LRT yra toksai vėliavnešys, jis turi sutartį su Vilniaus universitetu ir tų žurnalistų, studentų žurnalistikos tikrai kasmet yra. Vieni, pavyzdžiui, dėl žinodami, jog LRT bus labai daug praktikantų, kreipiasi kitas televizijas komercinės, pavyzdžiui, LNK ar TV3, bet ten natūralu, kad poreikis šiek tiek mažesnis, tai LRT turi daugiausiai praktikantų, bet kreiptis kažkaip atskirai nereikia, tiesiog jau yra iš anksto tokie susitarimai. Tai aš, kad atsimenu, pirmais metais labai norėjau atlikti praktiką savo krašte, aš esu iš Klaipėdos, tai ten kreipiausi į radijo stotį Lalūna ir sakė...
mums čia praktikantų nereikia. Tai vat kartais taip uždaro duris. Bet dauguma tai mielai sutinka, ypač vasaros laikotarpiu, kai labai daug atostogaujančių, tai tikrai garantuotai praktikantai turės ką veikti. Ar atsakiau? Dar kažkas? O visada žinojot, kad norit studijuoti žurnalistiką, būti žurnalistė ar kažką susijusi veiklą, va tokia va dirbti, ar čia taip netyčia gavosi, kad atsidūrėt komunikacijos fakultete ir... Tokios, kad svajonės nuo pirmos klasės, aš jau čia rašydavau straipsnelius į pradinuko laikraštį, tikrai nebuvo. Labai sąmoningai pradėjau rinktis, gal kokios, na, kokios dešimtos klasės, kas man galėtų tikti. Tėvai labai norėjo mediko šeimoje ir leido pasipraktikuoti pagalbinę medicinos darbuotoją, bet kai nutarkavau su vežimėliu veždama senuką į priimamą, į visiems sėdintiems kojas ir visa drebėdama, nes ten kažkas buvo ritmo sutrikimas babytei, tai nusprendžiau, kad aš negaliu kažkaip perimu per daug visą tą stresą ir visą tą skausmą ir kažkaip jau čia sustojau svajoti apie mediciną. Kita vertus, niekada nebuvau tiksliųjų mokslų, ten labai stipri moksleivė, reikėdavo labai daug dirbti. Ir tada pagal savo tas pasiekimus, ir ypač tai buvo humanitariniai mokslai, tai rinkausi specialybę. Ir man žurnalistikos specialybė labai patiko. Aš programą iškračiau, perskaičiau ir tada nusprendžiau stoti. Ir ypač užmotivavo mokykloje mokytojų pasakymai, kad be blato čia tai tikrai neįstosi. Nes buvo stojamasis konkursas ir didelis. Ir labai labai tokia konkurencija buvo, ne šiaip, kad ateini ir gauni ten 90 gavau, tai čia ne, 100 gavau ir 200 gavau iš valstybinio egzaminų, bet tokia konkurencija buvo taip. Tai kai tau pasako, kad tu nesugebėsi, tai bent jau nori išbandyti, o žiūrėk ir pasiseka. Antroje vietoje buvo tas PMI, tai tas PMI aš baigiau magistrą. Tai, kaip aš sakau, niekada duris neužsidaro, gali vėliau baigti tai, ką svajoja ir norėjai padaryti. Labas rytas yra labai periodiška ir labai pastovi laida, kur tu turi kiekvieną rytą atsikelti, tai kas mums dabar atrodo kartais neįmanoma. Aš netikiu, kad per tiek metų nebuvo tokios dienos, kai atsikeli ir tiesiog arba negali pasikelti iš lovos, arba sirgi, ar snarglys bėga ir taškais. Ir ką tokiais atvejais darot ir ar yra tekę išgyventi tokių pamainų, kai atrodė tikrai labai sunku išgyventi? Aš pasakysiu taip, labas rytas laidos atsikelimas yra tas pats jausmas, kai turi keltis į skrydį, kur nieks nelaukia ir tu žinai, kad išskris. O tiesiog. Tai vat su tuo jausmu ir atsikeli, vienas dažniausiai sutinkamų klausimų manęs dažniausiai klausia, kaip ir galit nuspėti, kada tu keliesi. Tai užbėgdama kitiems klausimams už akių, tai 4:20 maždaug nuskamba pirmasis žadintuvas. Antrasis jau vidinis veikia, su keiksmažodžiu dažnai būna ir ar nepramiegojau, 4:30 jau turi ropštis iš lovos, nes maždaug pusvalandžio reikia, kad tu pavalgytum pusryčius, aš valgau taip anksti pusryčius ir po 5:15 turiu išeiti iš namų. Gyvenu netoliese, tai ten nuvažiuoti porą minučių, bet vis tiek reikia ir persirengti ir po to keliauti į grimo kambarį, tai ten grime šiek tiek geriau, nereikia rūpintis visų įvaizdžių ir pabudimų, nes už tave pasirūpina specialistai. Bet tarkim, kad atsikeltum ir sakytum, negaliu, tai taip nėra iš vakaro jau matai, ar galėsi ir negalėsi. Blogiausio atveju yra kolegos, kurie ekstra atveju, jeigu ten išvežtų tave į ligoninę, tai tikrai pakeistų kažkas. Bet esu dirbus ir su 39 temperatūros, labai gerai atsimenu, tai buvo šiais metais, buvo sausio 13 ir dar, kad ne... Taip, jausmas būtų dar geresnis, tai mes kaip tik tuo metu turėjom pristatyti 3D projekciją ir akinius, kuriuos aš dėjausi, tai kito 39 temperatūros ir dar tie akiniai. Aš galvojau, kad man ten viskas susisuks, nes ten buvo projekcija sukurta, atkurtas TV bokšto užėmimas ir ten, žodžiu, demonstravome, viskas buvo sutarta iš anksto ir aš negalėjau jų nesidėti, nes vis tiek vedėja turi ir pačiupinėti ir papasakoti ir ten, žodžiu, iš anksto buvo derinama visa technologinė pusė. Taigi nusėmiau tos akinius, galvojau, čia ir dabar nukrisiu, bet kažkaip ištveri. Nes tos 3 valandos, jos yra adrenalino valandos ir tu tik 9 valandą supranti, kaip blogai jauteisi. Tai, o po to jau atguli lovo ir savaitėj antibiotikai. Dar turim rankų. Čia.
Dar norėjau paklausti, o tai jūsų darbo valandos ir yra maždaug nuo 5 ryto iki 9? Ar dar turit kažkokį tai? Mano darbo valandos, čia, aišku, labai blogas pavyzdys. Jos yra, kai dirbu kitą dieną, tai yra turbūt visą dieną. Su tokiais pertraukom kažkokiam, nes nuo 6 iki 9 yra tiesioginis eteris, tai čia 3 valandos darbo. Nuo 9 maždaug iki 12 tu ruošiesi kitai dienai. Bet kaip galite įsivaizduoti, žmonės dirba nuo 9 iki 5, tai jie skambina bet kada, rašo bet kada. Ir jeigu tariasi ten dėl kažkokių temų arba sako, atsiūs būtinai klausimus, o tu žiūrėk ir užmiršk. Šitas klausimus atsiųsti, tai jie gali ir 6 vakare paskambinti, arba 9 parašyti, arba paskambinti ir sakyti, jūs mane atsiuntėt bent jau orientacinių klausimų, aš jį labai pergyvenu. Tai kaip ir, sakyčiau, iki pat vakaro tęsiasi darbas, bet tas toksai jau darbas, tai turbūt iki 12 pirmos, tai ir gaunas tos 8 durkis valandos, 8-9, jeigu kitą dieną dirbi. O tada jau stengiasi išeiti, jeigu pavyksta pamiegoti, jeigu ne, tai kažkaip gyveni toliau. Ir po tavo vakare tai pukšt ir išsijungia mygtukas. Tai va dar norėjau paklausti, esant tą miego temą, tai o 9 valandą nueinat miegot? Kaip ir visi įprastai, 11, 10, 12, tas ritmas toks visoks. Dar jį turim. Gerai. Tai ačiū Eglei. Ačiū Jums. Taip, ir mikrofoną dabar perima Kamilė. Perėmiau jau taip. Iš tiesų turiu kritikos, mane reikėjo leisti kalbėti pirmą, nes dabar aš nežinau kaip tą atsvarą. Aš manau, kolega mano tą patį, nes aš tokia mažiau matyta studentam tikrai negu Eglė, bet pabandysiu. Tad kaip minėjau su Kamilė, baigiau leidybos studijas, bet turbūt reikėtų pradėti šiek tiek nuo anksčiau. Turbūt esu toks chaotiškas studentas, nes kai reikėjo rinktis baigus mokyklą, ką studijuoti, tai ką norėjau studijuoti Lietuvoje negalėjau, neįpirkau, nes iki šiol turiu svajonę baigti Prancūzijos, Paryžiaus konditerijos mokyklą, universitetą, bet kol kas vis dar taupau tam. Tai iš tiesų įstojau į prancūzų filologijos studijas Vilniaus universitete ir mūsų ruošė tikrai 4 metus ganėtinai intensyviai būti sinchroniniais vertėjais, kitaip tariant, dirbti Europos parlamente. Bet sulig kiekvienais metais aš supratau, kad politika reikia domėtis, būtina, bet ne tiek. Kad aš norėčiau versti, o kita vertus sėdėti ir bandyti nesukelti politinių intrigų tarp vienos ar kitos šalies, kai politikai pyksta vienas ant kito ir turi perfrazuoti jų frazes. Tai aš nusprendžiau, kad visgi tai ne man. Kita vertus, aš turbūt nesu tokia etatinė studentė, nes, kaip ir Eglė minėjo, turėjau blatą. Įstoti į universitetą man tikrai niekas nepadėjo, bet esu galbūt privilegijuota, nes nuo pat mažens mačiau, kaip yra kuriamos ir gaminamos šiuolaikinės knygos. Pati prie jų kūrybos neprisidėjau, gal greičiau sugadindavau ne vieną ir ne kitą ir ne antrą, bet tiesiog šeima jau 20 metus kuria Lietuvoje knygas, tai yra jas gamina, spausdina. Ir iš tiesų tų praktinių žinių, jau būdama paauglė, supratau, kad turiu tikrai nemažai, bet teorinių turiu lygiai nulį. Ir po prancūzų kalbos studijų supratau, kad vis dėlto norėčiau tą balansą įgauti ir kažkiek tos teorijos irgi sužinoti. Tad įstojau į magistrą, į leidybos studijos Vilniaus universitete ir iš tiesų turbūt manęs prašė šiek tiek atsiliepimų pasakyti ir apie studijas ir susijęti su dabartinė veikla. Tad kaip ir kiekvienam studentui turbūt per tuos metus, kiek jie studijuoja, nepaisant bakalauro ar magistrą, kyla tam tikrų idėjų ar kažkokių pamąstymų, ar tos studijos tikrai kiekviena disciplina yra reikalinga, vertinga. Tad ir man buvo visko studijuojant, bet turbūt reikia priimti kaip tam tikrą iššūkį ir vertybę, nes net jeigu ir kažko labai nenorit mokytis, realiai tampat kitokia asmenybė, ar ne, atsiranda disciplina, išsiugdot save. O šiaip manau, kad žmogus yra toks, tam tikras filtras, kuris visada gyvenimui bėgant atsirenka, kokios informacijos jiems reikia, kurios ne. Tad tikrai jums palinkėčiau turbūt besimokant atsirinkti tai, kas labiausiai vertinga ir ką galėsite patys pritaikyti ateityje. Ir iš tiesų, pabaigusi magistro studiją, supratau, kad esu be galo dėkinga, nes tai buvo dveji metai koncentruotų studijų, kai galėjau
savo veiklą, tai, kas mane tikrai labai labai domino, bet trūko žinių. Visada svaigau, kaip sakau, apie senąją knygą, apie viduramžių knygą. Visada domėjo tai, kad, na, sakykime, nudirdavo žmogui odą ir įryždavo iš jos knygą, na, tokie įdomus aspektai, ar ne, bū. Tai va, turėjo tokių keistų, gal anomalinių pomėgių apie knygas ir tai, kas nėra kiekvienoje literatūroje pateikta, ar ne. Tai tam pasitarnavo prancūzų kalbos studijos ir lotynų kalba, ar ne, kur tikrai tokių baubų yra daug aprašyta. Ir tai buvo puikiai proga, nes galėjau magistro metu savo darbą, na, rašant labai daug tuo, su tuo susidurti. Ir iš tiesų, tas man labai patiko, nes tai yra ir, na, universitetui naudinga, tai yra ir man naudinga. Ir kita vertus, pabaigus rašyti savo magistro darbą, sugebėjau tą projektą ir realizuoti, neįsigask, kad aš nenudiriau niekam odos ir neįrišau į tai knygos. Bet iš tiesų, mano darbas buvo skirtas senai knygai. Ir kaip galima būtų tą senąją nykstančią knygą, kurios praktiškai, na, sakykime, čia atsinešiau pavyzdį, jeigu norėsit, galėsiu parodyti, kaip senąją knygą, kuri yra išnykusi, arba bent jau nykstanti, prikelti šių dienų techniką, rankomis, žiniomis, ir kad ateities kartom, arba bent jau mum, jų būtų daugiau. Nes, sakykime, Martino Mažvydo katekizmas, tai yra mūsų pirmoji spausdintinė knyga, jų yra išlikusių tik du, vienetai oficialiai žinomų pasaulyje, tai yra viena turi Vilniaus universiteto biblioteką retų leidinių skyrius, kita Lenkai turi. Ir, na, žinoma, yra kalbama pletkų lygmenyje, kad keli kolekcininkai turi įsigyję, na, bet knygos, senosios knygos kainuoja labai labai daug. Jeigu kalbėsime apie Martino Mažvydo katekizmą, tai aš manau, kad jau mes kalbame ne apie 100 000 eurų, o jau kalbame jau arti 1 000 000 eurų, ar ne, originalas, kiek galėtų kainuoti. Ir iš tiesų, kaip Žygimanto Augusto laikais, būdavo vadinami, na, pirkliai, kurie važiuodavo po Europą, ieškodavo vieno ar kito artefakto ir parveždavo čia mūsų didikam ir karaliam. Tai lygiai taip pat ir dabar yra tikrai pasiturintis turtingi žmonės, kurie siunčia tam tikrus agentus į aukcionus ir kurie ieško su Lietuva susijusio artefaktų. Tai dėl to dėja dalis jų kartais nugula taip, kad paprastesniam žmogui sunku prieiti prie tų artefaktų. Tai mano vizija, misija, kuri buvo įdomi ne tik man pačiai, bet ir kažkiek pasitarnavo Lietuvai, buvo atkartoti Martino Mažvydo katekizmą su dabartinė technika, su turimomis žiniomis ir ne tik, kad jį būtų įdomi ir svarbi skaityti turiniu, bet kad ir, sakykime, popieriaus kvapą atkūriau ir išimą, kiekvienas siūlas, įplišimas, įlenkimas, mum tiesiog, na, kalbėtų apie senąją knygą. Tai jeigu jum įdomu, galite pavartyti, nežinau, galiu praleisti. Tai, sakykime, net ir viršelis yra ne žmogaus oda, neįsigaskite, yra veršiuko oda. Na, kad geriau negu žmogaus. Ką darysi? Tai tai buvo įrišta, aš turėjau atkartoti. Tai va, tiesiog va, turbūt tą ir noriu akcentuoti, kad iš savo studijų jūs raginčiau pasimti tai, kas galbūt jums yra labai įdomu, ar tam tikras projektas. Aš suprantu, kad man be pigų kalbėti, kai aš turėjau tiesioginę prieigą prie spaudos mašinų. Bet žinoma, ne kiekvienas iš jūsų nori atkurti senąją knygą. Galbūt turite kažkokių kitų idėjų, projektų, ar ne, ar socialinių kažkokių, nežinau, tyrimų. Tai tikrai labai labai skatinu savo studijomis pasinaudoti, ne tik atsėdėti, ne tik kritikuoti, ar ne tik skūstis, bet šiek tiek kitų rakursų į tai pažvelgti ir pabandyti kažką iš to išpešti naudingo sau. O kol, na, varto tą knygą, aš įtariu, čia gal šiek tiek užtrauks, galiu šiek tiek papasakoti apie pačią poligrafiją, tai yra apie spaudos pramonę. Labai jūsų laiko gal ir neatimsiu, bet tik tai, va, šiandien turėjau labai įdomų posėdį, konferenciją, buvo suvažiavę visi Europos spaudos pramonės atstovai, turiu omenyje jau tokių rimtesnių organizacijų. Ir iš tiesų, kas buvo įdomiausia, tai dėja stojančiųjų skaičius į poligrafiją, į leidybą mažėja. Bet kas yra paradoksalu, knygų, nors kiekviena medija atėjusi į gyvenimą, grasinu išstumti popierinę spausdintą knygą, yra parduodama kasmet vis daugiau negu elektroninių knygų. Tai yra, popieriaus yra tiek suvartojama, kad, sakykime, Lietuva šiais metais turi kvotą. Tai yra, pirkti popieriaus tam tikros rūšies mes nebegalime. Nes tiesiog Lietuvai jau yra išparduota viskas. Tai, žinoma, yra kitų kelių, ar ne? Tiesiog yra tam tikrų paradoksų, kurie tikrai mane domina iki šiol su knyga susijusiu ir
apskritai ne tik senąją knygą ir dabartinę knygą, tai iš tiesų žiūrinti pardavimus, už ką aš esu šiaip tiesiogiai įmonėje atsakinga, tai tikrai pardavimai auga ir auga spausdintinės knygos, kas yra tam tikras paradoksas, nes kiekvienais metais na, yra grasinama, kad knyga išnyks, o iš tiesų tokių knygų kietais viršeliais yra parduodama tiek Didžiojo Britanijoje, tiek Prancūzijoje jau 10%, na, kai kur šiek tiek mažiau daugiau negu elektroninės knygos. Tad yra iš tiesų daugybė niuansų, aš nežinau, visko jums tikrai nepapasakosiu, nes yra ir kitų kalbėtojų, kurie norės pasisakyti, bet jeigu turite klausimų, turbūt galit paklausti. Kokie dabar jūsų ateities projektai? Mhm. Dabar tas įdomus buvo projektas, dabar ką galvojate į priekį, ką daryti? Kadangi čia yra mano tokia daugiau užklasinė veikla, kaip aš sakau, ne mano tiesioginė pareigybė, dabar tikrai linkstu ties kartografiją. Bent jau su Vilniaus universiteto retų leidinių skyriumi tikrai deramės, na, žiūrime, peržiūriu svarbiausius Lietuvai, na, ir LDK, būtent mums abiem tautoms svarbiausius žemėlapius. Ir mano, na, tikslas išleisti atkartoti jų originalus, kaip į tokį, na, gražų, labai kūrybinį rinkinį, nes tam tikrų žemėlapių, na, žinot, kad jeigu žiūrėsime išspausdintinės literatūros atžvilgių, tai kartografija yra populiariausia. Jie bando susipirkti greičiausiai. Knygos jos vis tiek kartais, na, kursuoja iš vieno aukciono, iš kito, yra perparduodamos, o kartografiją labai sunku gauti. Ir kai kurie eksponatai, kurias turi Vilniaus universiteto retų leidinių skyrius, tai iš tiesų jie praktiškai yra unikalūs ir tik privačiose kolekcijose, ar ne, kažkur bunkeryje ras ir panašiai. Nes realiai tikrai ne kiekvienas gali prieiti vien jau Mažvydo katekizmą, kai aš varčiau retų leidinių skyriuje, tai, na, tai tikrai nebuvo taip, kad pamojavo apsauginis įleido ir atėjo, tai yra protokolai, nes sugadinti tokį leidinį man kainuotų, na, greičiausiu atveju tikrai reikėtų važiuoti kažkur Kaimanų salas ar kažkur tikrai toli, nes realiai turbūt nei inksto, nei kito inksto neužtektų padengti tai draudimo sąmotai, kiek yra apdraustas Martino Mažvydo katekizmas. Tad iš tiesų, sakau, knygos yra įdomesnė sfera, negu gali pasirodyti, nes kai žmogui pasakai, kad baigiai leidybą, tai lyg ir užuojau to tokia veidė kartais atsiranda, lyg ir, bet iš tiesų, aš manau, kad tai daug įdomiau, negu gali nuskambėti ar atrodyti. Svarbiausia, nesvarbu, ką pasirinkot studijuoti, tai yra, komunikacija yra tokia daugia funkcinė sritis, kur tu gali šiek tiek laikui bėgant save peradaptuoti ar nueiti tą linkmę, kuri tave labiau domina. O dabar aš jums turiu klausimą, ar čia yra nors vienas būsimas leidėjas? O, fantastika. Labai gerai. Aš taip bijau, kad niekas nepakels rankos. Labai gerai. Iš veidų nematau didelio džiugėsio, bet tebūnie. Dar nežino, kas laukia. Ne? Pirmą dieną. Viskas bus gerai. Taip. Leidėjas klausimas. Aš norėjau paklausti, o koksai buvo tas kelias nuo studijų, sakykim, suolo, kaip jisai čia vadinas, iki dabar, kur dirbat, nes ką darbuojatės, atrodo žiauriai, žiauriai kietai, tik tais labai sunku įsivaizduoti, o kaip tai daryti, kaip to pasiekti studento vietą. Turbūt praklausėt mano tą blato išsireiškimą. Augau, jau senelis mano spaustuvininkas įsikūrė spaustuvę ir kasmet augo, tad kartu eidavau visur su juo, laužydavau, tyrinėdavau, ką galėdavau, tai iš tiesų, na, gal ir nebuvo mano pirminis pasirinkimas būti, na, atsakingas spaustuvėje, bet tai čia yra kitis šeimos niuansai, kuriuos kartais tenka atsižvelgti, bet iš tiesų, ką daro, na, kitokie žmonės, nei aš, kurie neturi, sakykime, spaustuvės už nugaros, tai dažniausiai turi užsidegimo, ar ne, rašo, eina, galbūt atlieka praktiką, mes turim nemažai praktikantų, nebūtinai iš Vilniaus universiteto, tie, kurie suinteresuoti arba gaminti knygas, arba dirbti su užsieniu, arba jas leisti, nors stipraus leidybinio sektoriaus mes neturime, bet vienai par kitaip esame, na, tiesiogiai su tuo susiję. Kita vertus, na, jūs baigsit leidybą, bet reikia suprasti vieną, kad spauda nepasibaigė ir neprasideda su knyga, nepaisant, kad tai buvo 500 metų pagrindinė komunikacijos priemonė. Mes dabar turime spaudą pakuotės, ar ne, kas visuomet kyla. Knyga šiek tiek gali kristi, stabilizuotis, pakuotė visada auks, nes jūs, na, pieno delnuose neišsinešit. Jūs priversti pirkti pakuotę, ar ne, surelių nesusikišit už žandų. Jūs turite pirkti pakuotę. Galima, aš suprantu, merginos, bet legaliai.
Tai tą ir turiu galvoje, kad poligrafija tai yra labai platis rytis. Jūs sėdit su marškinėliais, ant kurių yra spauda, ar ne, praeinat pro plakatus, grafinio dizaino skyrius, ar ne, ką lygiai taip pat baigus leidybą jūs galite šiek tiek persiorientuoti, o galų gale mokytis papildomai tą patį. Nes tai yra tokia plati sfera, kur neužtenka tik baigti kažką, tu turi nuolat domėtis, nuolat kažką sužinoti, nes kitai būsi išstumtas, nes tai yra pernelyg greitai kintanti sfera. Bet tas ir turbūt žavu, ar ne, kad neleidžia mums įsėdėti vienoje vietoje. Tai mano patarimas jums, baikit mokslus ir parašykit gal man. Jeigu dirbsiu, galbūt pakalbėsim. Blatas. Dabar aš jūsų būsiu blatas. Dar ne? Aš manau, kad vis tiek visi mūsų svečiai, jeigu jūs norėsit, po jau tokios oficialios mūsų diskusijos neformaliai galėsit prieiti prie mūsų svečių ir su jais pakalbėti, jeigu dabar nedrasu. O dabar mikrofonas pereina į Henriko rankas. Tai sveiki dar kartą. Aš iš karto paklausiu, kiek čia yra iš kūrybos komunikacijos. O, kaip visada, didžioji dalis. Matos kokį. O žurnalistų? Nu, bet. Tai va, tai aš esu baigęs kūrybos komunikaciją, tai buvo ganėtinai visai neseniai, prieš keletą metų. Kūrybos komunikacija buvo antroji laida berods, kai aš stojau. Nežinau, ar kas konkrečiai žinojo, kas tai per dalykas yra. Ir nežinau, ar ką nors apskritai iškilo toks klausimas, kas mes čia būsim ar nebūsim. Ir va, bet aš priėmiau tą iššūkį. Iš tikrųjų, stojau ir bandžiau stoti į du dalykus, tai yra ir į žurnalistiką, ir į kūrybos komunikaciją. Tuo metu į abu dalykus buvo stojamieji egzaminai. Ir žodžiu, man taip susiklostė, aš aišku labiau norėjau į tą komunikaciją, nei žurnalistiką, atrodo labai, gal kažkaip nežinau, bet aš neišlaikiau žurnalistikos stojamojo egzamino ir man liko vienas kelias. Tai va, tai tuo keliu ir nuėjau. Ačiū, nesėkmės. Tai va, tai taip susiklostė, tai iš tikrųjų džiaugiausi, kai įstojau. Ir kągi, iki tol teko daug kur savanoriauti, daug kur tai turiu omeny įvairiuose renginiuose, organizacijose ir panašiai. Tik atvykęs į Vilnių, kadangi pats esu iš Marijampolės, buvau tokio organizacijoje Lietuvos moksleivių sąjunga. Ten buvau atsakingas už renginius arba kitaip ten vadinosi programų koordinatorius. Tai va, tai ten jau tokių nacionalinių renginių ne vieną organizavo ir panašiai. Toksai labiausiai lūžinis buvo, kai teko ant savo pečių užsidėti naštą ir organizuoti vieną iš ten trijų ar keturių svarbiausių Baltijos kelio 25 metų renginį prie Balto tilto. Tai ten toks tarsi mini festivalis buvo ir tada supratau, kad okei, man čia įdomu ir smagu. Tai va, tada pirmo kurso pabaigoje pagalvojau, kad na, jau norėtųsi kažkur dirbti ir panašiai. Be to, aš prieš tai buvau berods dvejus metus savanoriavęs tuose Lietuvos muzikos apdovanojimuose mamą. Tai nusprendžiau, kad galbūt man ten ir būtų vieta dirbti, o ne savanoriauti jau. Nes pamačiau, kaip ir iš vidaus, kas buvo labai, labai įdomu, visada taip galvojau, kad na, čia turbūt būtų svajonė dirbti prie tokio renginio, kur nepabijočiau pavadinti, kad vienas didžiausių Lietuvoje renginių. Tai va, tai man ten pavyko visai be jokių pažinčių, be nieko save parduoti, susitikti su tuometiniu ir dabartiniu tos asociacijos, kuri organizuoja apdovanojimus pirmininku Martynu Tyla. Tai va, tai pasikalbėjom, papasakau, kaip aš ką matau, kadangi jau buvau vieną kursą pabaigęs komunikacijos specialistas. Tai va, tai kažkaip pavyko, nes iki tol ta komunikacija ten ir nebuvo labai atrodytų aukštesnė negu pirmo kurso. Tai va, tai matyt, buvau šiek tiek gal aukščiau. Ir pavyko išdėlioti, kaip ten kas turėtų atrodyti ir panašiai. Ir sako, na gerai, pabandom. Tai va, ir atėjo tie jau metai, kuomet jau pradėjau dirbti. Tai čia buvo antro kurso pati pradžia.
Ir ką, atėjo tie apdovanojimai, kaip ir viskas ten ok, susitvarkiau su viskuo. Ir tada pasiūlė tiesiog pasilikti ir toliau dirbti. Tai va, tai dabar yra jau 5 metai, kuomet aš ten vis dar pasilikęs. Aišku, kai vėlgi, kai matai iš šono, tai atrodo, tas renginys yra labai labai didelis ir panašiai, bet kaip realybė iš vidaus, tai atrodo, tai yra na, momentinis darbas, kuomet jisai trunka, tarkim, mes pradėjom ruošti spalio mėnesį ir baigėsi sausio mėnesį, o kas toliau, ką veikti. Tai va, tai taip į gyvenimą atėjo tos papildomos veiklos ir kaip rūpinimasis atlikėjų komunikacija, o galiausiai ir pati atlikėjų vadybą. Ką dar čia papasakau. Tai be abejo, po to prisidėjo, kai pamatė, kad na, neblogai tvarkausi su ta komunikacija ir kitų renginių komunikaciją tvarkyti. Ir va, tai nežinau, kažką ką praleidau, gal jūs ir manęs paklausit. Ne, mikrofoną reikia, nes čia filmuoja ir ten transliuoja. Jo. Dėl žiūrovų už sienos reikia. Gerbiami žiūrovų už sienos, klausimas skirtas mūsų kūrybos komunikacijos alumnai. Taigi mano klausimas būtų toks, labai daug kartų naudoju žodį komunikacija. Mes jį girdim 100 kartų per dieną. Kas konkrečiai yra atlikėjo komunikacija? Atlikėjo komunikacija... Taip. O, tai labai daug dalykų eina. Tai pirmiausia, apskritai jo įvaizdžio formavimas, tai yra sprendimai, kuris turėtų eiti, kur neturėtų eiti, turiu omeny renginius, kažkokias tai laidas, kas dar ir panašius dalykus. Tada kokios informacijos visuomeniai padavimas, tai yra įvairūs pranešimai apie tą atlikėją. Tada nuo A iki Z suplanavimas, tarkim, kai yra kūriniai ir jų premjeros, tai sudėliojimas, kuris turi eiti, per kur turi būti paskleista ta žinia. Komunikacija, jo koncertų komunikacija, tai yra, kad turi, aš dabar jau turbūt esu daugelį miestų apvažiavęs su koncertais ir didžioji dalyje jų tekia netgi ir organizuoti. Nes yra na, tokie dalykai, kaip kažkoks organizatorius nusiperka atlikėją ir organizuoja jo koncertą. Ir yra toks dalykas, kai pati įstaiga, kuri turi atlikėją, organizuoja jo koncertus. Tai va, tai vadinasi, kad turi įsigilint, kas tame mieste yra skaitoma, kas yra klausoma, pro kur žmonės praeina, kad pamatytų ir panašiai. Tai va, tai čia yra ta komunikacija. Ir dar vieną klausimą turėjau. Tai būtent universiteto erdvėj, va tie visi ryšiai, vis tiek atlikėjai taip toliau turi daug bendro ir su žiniasklaida ne kartais taip, dažnai. Taip. Tai mano klausimas būtų, ar tie ryšiai, kurie buvo sukurti universiteto, va būtent studijavimo metu, praverčia gyvenime? Prisipažinti. Tiesą sakant, aš nežinau, nes galbūt įvairiose tose vietose, tiek žiniasklaidos priemonėse, šiek tiek truputėlį vyresni žmonės dar yra ir su kuriais ir tie derinimai ir vyksta. Tai aš studijų, tai turiu vieną draugę, kuri yra žurnalistė Delfi, tai, va, tai turbūt tas toksai va, ir kontaktas yra. Mes jau tik jūsų kanale jaučiam. Dar lyginamosios analizės netliko, tai... Ne, aš dėl to sakau, nes aš ganėtinai manau, kad na, būdamas jaunas ten įkritau į tą pramogų verslą. Ir vat. Aš noriu dar vieną klausimą apklausti, man labai įdomu pasidarė. Tai imamą atėjai pats, o kaip su Donatu Montvidu ir Paulu? Ar pats pas jos nuėjo, ar jie atėjo ir sako, Henrikai, mums reikia tavo pagalbos? Tiesą sakant, kalbant apie Paulą, pavyzdžiui, tai
Kadangi aš padėjau suktis, pirmiausia Donatas atėjo, tai turbūt nuo jo reikėtų pradėti kalbėti, tai na, tas pramogų pasaulis jisai nėra vis tiek didelis, mato, kai tu darai kažką ir panašiai, tai tiesiog jeigu reikia kažkokios pagalbos, ten kalbant netgi apie na, tą pačią komunikaciją, tai va taip ir gaunasi, tai tiesiog pamatė, paprašė vieną kartą ir tada gavosi toks nuolatinis darbas. O su atlikėjais, tai vėlgi, čia turbūt Paula yra vienas iš tų, kas yra jau, na, ta prasme, paleista į viešumą ir panašiai. Tų atlikėjų visada yra daugiau, bet, na, ta virtuvė, tai dainų darimas ir panašiai, jis yra sudėtingas procesas ir nėra taip paprasta, kad nuėjau, įrašiau dainą, ją įdėjau į YouTube'ą ir štai mes turime kažkokią tai žvaigždę naują. Lietuvoje. Ne, galbūt, na, kiek aš pradžioj, kiek mačiau, tai būdavo dar kur kas viskas paprasčiau, dabar labai, labai, labai sunku naujam atlikėjui įsisukti ir panašiai. Tai vat, o jinai, jie atėjo, vėlgi susipažinau su muzikos prodiuseriu, kuris daro muziką, jisai sako, yra mergaitė, sako, galbūt būtų įdomu, na, tai va, taip ir susijėjom. Ačiū. Donato Montvido įvaizdis labiau jo paties iniciatyva, tas iššaukiantis, ar tokių specialistų kaip tu? Vėlgi, įvaizdis, atskirkime du dalykus. Įvaizdis, kaip čia net nežinau, reikėtų įvardinti toks fizinis, tai yra išvaizda ir tarkim, toj medijoj, kas ten yra, tai yra du skirtingi dalykai. Tai įvaizdžio, nežinau, nu, mes tiek, tarkim, su kuo aš kiek žinau, kas dirba, tai labai nesikišai atlikėjo įvaizdžius, kaip jis turėtų atrodyti, tiek ten džiazu, kad plikai yra, tikrai nepasakė ar nepaprašė jos kas nors, o tiesiog čia yra jau paties žmogaus pasirinkimas. Tai va, o po to tu arba tuo naudojasi, jeigu tai yra priimtina, arba tuo nesinaudoji. O aš nesu tas komunikacijos specialistas, kuris rašo apie tokius dalykus. Rašo apie rimtesnius, kai kažkas svarbesnio yra, o dažniausiai, jeigu jūs matote ten apie plaukus, apie suknelės ar panašiai, tai čia yra na, žiniasklaidos iniciatyva turėti daugiau klikų. Apie plaukus, nes mes irgi turėjom muzikos vadybą ir sakė, kad visi va šitokie straipsniai, kur, pavyzdžiui, ar kas nors ten prasiplėšė kokią pėtkelnę ar dar kažkas, yra specialiai, kad ta žvaigždė būtų matoma, kad žmogus paperskaitęs eitų į koncertus ir visa kita. Ar tai nėra kartais irgi ir iš tos vadybinės pusės tai daroma? Užsienį tai tikrai tai yra, Lietuvoje manau, kad ne, na, aš galiu vieną pasakyti, pavyzdžiui, dalyką, kas buvo ganėtinai gal ir nelabai malonu, bet mes šiandien per seniausiai turėjome tokį koncertą Klaipėdo Švyturio arenoje Donato Montvido, jis buvo skambių pavadinimų cirkas ir kaip tik tuo metu buvo skandalas su cirku ir meškute, kurioje. Tai, va, tai aš ją šiek tiek pasinaudojau ir na, buvo paduota, tarkim, visuomeniai Donato nuomonė šią temą ir toksai na, sureagavimas į to cirko direktorių, kad na, pasižiūrė, kad gali būti cirkas ir be meškų, ir be gyvūnų ir ateik ten Liepos 21 dieną. Tai va, tai čia tokie pasinaudojimai na, būna. Ir rankų jau nematome. Tai dabar mikrofonas keliauja į paskutinio mūsų aliumno rankas, tai man tai minutė šlovės. Okay, gerai, bandau viską spėti, gerai. Tai sveiki gerbiamieji, kai kurie jau man matyti iš pirmo kursų stovyklų, bet tikiuosi, kad ir naujų veidų yra, kam kažką naujo pasakysiu, bet stengsiuos apskritai kažką naujo visiems pasakyti. Tai visų pirma, esu Mantas Bartuševičius, kaip ir pristatė humoro klubo narys, jau 5 metus, man atrodo, skaičiuoju humoro klube, vyko ir ten pokyčių, apie juos šiek tiek vėliau, o apie patį universiteto gyvenimą tai stovau 2010 metais.
tiesiai taikiau į verslo informacijos vadybą. Yra Vivu? Yra kažkas? O, trys rūstus veidai, cool. Tai, žodžiu, tiesių taikymų ten svajojau, ten pataikiau ir buvau labai laimingas. Tada studijavau 4 metus. Studijos patiko, kaip jau sakiau, pirmakursiam stovykloje patiko tai, kad buvo daug laisvo laiko ir galėjau tą laisvą laiką skirti kažkur kitur. Ir tuo pačiu universitetinis gyvenimas nebuvo per daug nuobodus, man ten patiko. Ir man patiko vienas dalykas, kad šiaip mes buvom tokia karta, kur skundėsi, kad ten mum tas nepatinka. Ir susirinkdavo dėstytojai, susirinkdavo kartais arba studijų koordinatorius ir mum nepatinka šitas. Ir tai gerai, mes pakeisim. Tai viskas šiam kartui, tiek mes turim. Tai mum labai patikdavo, kad studijų koordinatoriai dėstytojai labai labai reaguodavo į tai, kas mum nepatiko. Ir mes nebuvom, aišku, pirmą kartą, mes net nežinau, kelintą kartą buvom, bet smagu, kad mokėsi ir dėstytojai, smagu, kad mokėsi visa universiteto bendruomenė apart studentų. Ir tas studijas stengiasi pritaikyti prie mūsų ir padaryti kuo jas geresnės ir kuo įdomesnės. Tai va, taip jau atsitiko, kad būdamas... Trečiam kurse užlipau ant open mic'o scenos. Open mic'o scena yra, kai visi, kas įsivaizduoja, kad yra juokingi, gali užlipti ir pasižiūrėti, ir iš tikrųjų yra juokingi. Ir kai kurie labai nusvyla, o kai kuriem visai pasiseka, tada jie lipa antrą kartą ir tada visiems beveik nepasiseka. Ir man pasisekė pirmą kartą visai. Ir aš pagalvojau, kodėlgi man dar kartą nepabandžius. Ir maždaug už, nežinau, gal pusę metų pertrauka buvo, pasirašiau antrą programą, padariau antrą programą stand-up'o ir visai prajuokinau žmonės. Ir tuomet, kai jau aplink Lietuvą pešiom, Paulius Ambrazevičius, mūsų humoro klubo šefukas, parašė, kad aš ir dar vienas kolega esam priimti į humoro klubą. Ir taip užsikūrė visa šita pirtis, kuri, kaip ir sakiau, dabar jau tęsiasi apskritai humoro klubas prieš nepilną mėnesį atšventė savo 10-ąjį gimtadienį. Tai buvo smagu ten dalyvauti, pasirodyti su... Kažkas plojo ar ne, nes man pasirodė, kad plojo ir aš galvojau, kad... Ačiū. Tai va, tai yra smagu, kad visa kompanija buvo susirinkusi į vieną vietą, tai buvo visko humoro klube, turbūt žinot, kad netaip ir seniai atsijungė didieji montai, ir liko vienas mantas tik tai humoro klube, kaip ir turėjo būti, nes visiems per ankštą ten buvo, ir žodžiu, jie ten arenas pradėjo daryti, mes likom savo ištikimi ir darom mažesnius pasirodymus ir važinėjom per miestelius, kas man labai patinka. Tai va, atsirado ir daugiau dalykų. Tuomet, kai pradėjau dirbti su humoru, pamačiau, kad humoras nėra tik tai ant scenos. Humoras yra visur aplink mus. Ir man labai patiko, skirtai tuomet, kai pradėjau dirbti su tuo, man patiko rašyti į Facebooką visokias nesąmonės, kurios man atrodė jokingos. Ir kai dar kažkam jas atrodė jokingos, užsikūrė dar labiau tas varikliukas kažką dar ir toliau daryti. Ir tada mane susirado žmonės tiesiog, kurie sako, mums reikia, kad tu parašytum šitą. Tavęs ten nebus, bet bus žmonės, kurie padarys tavo tekstą, padarys vaidinimą ir panašiai. Ir yra nemažai visokių projektų buvusių, kur aš prisidėjau kaip writeris ir teko daug, kas yra sukurta Lietuvoje juokingo, yra su kai kuriais žmonėm dirbu, kurie kuria tai reguliariai ir padedu jam rašyti tekstus. Šiek tiek padedu ir kai kuriems televizijos projektams, šiek tiek kai kuriems internetiniams projektams irgi rašyti. Pats irgi turėjau 2 internetinius projektus, vienas iš jų buvo 0 skirtas studentam apie Fuksų gyvenimą įstojus į Vilnių, šiaip daugiausiai ten buvo. Ir dar turėjau bedarbiai su Dominiku Klajumu. Tiesiog mes bandėm iš... Mūsų konceptas buvo toksai, kad mes einam per darbus, kurie yra labai toli nuo mūsų, mes juos bandom dirbti ir po to darom stand-up apie tai, kaip mums sekėsi. Ir buvo visai įdomu, išbandėm ir kontrolierius išbandėm ir šiaip pamatėm visokių, kokių dalykų ten būna ir kokie, kaip mes kartais pykstam ant kontrolierių ir pamatėm, kaip žmonės įsilieja, pavyzdžiui, ant kontrolierių, kas buvo įdomu, kad mes dirbom 3 valandas gal, bet mums vis tiek spėjo išvadinti visai, ten Dominyką Storuliu, bet jisai to vertas buvo vienok. Ir žodžiu, ir striptizo šokėjais teko būti, žodžiu, išbandėm labai labai daug visokių veiklų ir po to, kaip ir sakiau, darėm stand-upą ir paleidom projektą bedarbiai. Ir dabar pastaruoju metu dirbu ir rašau internetinius dalykus, filmuojam internetinius klipus, skečius, kurie, kas manau, kad yra didelė niša visai Lietuvoje, tai niekas dar nėra padaręs profesionalių internetinių juokingų skečių, kaip yra, tarkim, užsienyje KMPL, kurie daro labai labai profesionaliai išrašytus gerus, labai 3-4 minučių video ir tai yra didelė niša net ir Lietuvoje, manau, bet kažkaip niekas tuo dar neužsiema, nes
žino, kad ten labai labai daug darbo. Tai va, tokie dalykai. Labai džiaugiuosi pabaigęs konfaką dėl to, kad man šitas fakultetas padėjo labai su komunikacija. Aš žinojau, kaip elgtis internete ir kai ateidavau į projektą naują, prie kurio dirba trys nauji žmonės, mums nereikėdavo kažko samdytis iš vidaus, kad iš išorės, kad rūpintųsi, kaip komunikuoti Facebook'e, ką daryti YouTube'e ir taip toliau. Aš ganėtinai visai gaudžiausi, ką reikėtų daryti. Po to mano darbas beje buvo įdomus dalykas, buvo tai, kad dabar daug kas kalba apie influencerius. Kai aš baigiau, 2013 metais, man atrodo, aš baigiau, jeigu neklystu. Ir tuo metu mano bakalauro darbas buvo interneto followeriai arba sekėjai galimybė verslui. Ir tuo metu nebuvo apie lietuvišką literatūrą apskritai nieko nebuvo, bet ir angliškos literatūros buvo labai labai nedaug. Ir aš spėjimą tokį dariau, kad po keturių, penkių metų Lietuvoje atsiras kažkas tokio, kaip prekės ženklai bandys įlysti į asmeninius profilius žymių žmonių ir taip išnaudoti, atsiras dar vieną reklamos terpę. Ir tuo metu dėstytojas, kuris buvo atsakingas, kuris buvo mano vadovas darbo, nesuprato, apie ką aš kalbu. Bet sako, aš pasiklausiau žmonių, kurie su tuo dirba ir jie sakė, kad tai yra tiesa ir aš tau leisiu gintis dėl to. Ir man pavyko apsiginti, darbą beje parašiau per... Gerai, čia yra blogas dalykas, gerai, bet niekada nedaikyti iki to, nes aš vienu metu galvojau, kad gal pasimsiu akademinės. Po to galvojau, kad gerai, okei, neimsiu, liko 14 dienų ir tikrai užteks darbui parašyti. Tai va, susirinkau visą medžiagą, gal iš tikrųjų yra literatūros angliškai, aš nežinau, tiesiog dienų neužteko. Ne, bet iš tikrųjų visiškai panirau į savo darbą ir kuo aš toliau dariau, tuo man jisai pačiam labiau patiko ir man pačiam patiko labai daryti tą darbą ir po to, kai galiausiai pristačiau rezultatą, man jis pačiam patiko, bet jis buvo parašytas per 14 dienų, kuo nelabai didžiuojus, bet pasakoju kartais. Tai va, tokie dalykai, gal klausimų turit, varykite. Aš žinau, kad yra tas žiauri keistas dalykas, kai tu galvoji, ar užduot klausimą ar ne, ir tada prasideda toks drebulys. Okei, gerai, užduosi tuoj, tai pamirškit drebulį, užduokit drąsiai. Tai kai teko gintis bakalaurą, tai ar buvo problemų ginantis ar ne, buvo žmonių, kurie nesuprato tų idėjų ir šiaip, jeigu nu, man dėl domumo, kaip vadinasi pati tema, nu, apibrėžimas, tai buvo bakalaurinio darbo. Mhm. Problemų šiaip nebuvo didelių, bet tiesą sakant, aš prisimenu iš tų, kas sėdėjo komisijoje, ne visi, jie suprato, aš apie ką kalbu, visi suprato, jie tiesiog netikėjo tomis mintimis, nes šiaip bakalauro darbą, kai rašysit, matysit, kad jums nebūtina išrasti kažko naujo ir jums nebūtina konstruoti kažkokių tai genelių minčių, jums tiesiog reikia išnagrinėti kažkokią temą. Aš bandžiau su savo darbu kažką pasakyti tokio, kad jūs pamatysit, taip tikrai bus ateity ir gale buvo mano ten garantuoju, man tas Tuševičius. Tai žodžiu, aš bandžiau garantuoti, kad tikrai tai bus ir kai kurie, ir gal aš dėl to nusivilau, nes mane ten truputį vartyt pradėjo, bet aš dėl to supratau, kad nu, man nereikėjo ten kažko išradinėti, bet aš pats užlipau ant šito grėblio ir bandžiau viską okay padaryti. Darbas pats vadinosi socialinių tinklų sėkėjai, brūkšnelis galimybė verslui. Taip jis vadinasi. Ir ten ir aiškinau šitą visą situaciją apie, tik nežinau dar, kad influenceriai vadinsis taip, po 5 metų. Mhm. Nedrebėkit vidurk. Drąsiai varykit, jeigu turit klausimų, tai... Taip. Darbuojas nuo savo specialybės gan tolokai. Mhm. Matau praverčia, bet nu, vis tiek toliau. Ar nebuvo kažkada minčių dirbti pagal specialybę? Buvo minčių, kai dar studijavau universitete ir kai dar šitos studijos buvo iki kokio trečio kurso, tikrai maniau, kad bandysiu dirbti pagal specialybę, nes man patiko visa ta veikla, ką mums dėstė universitete ir tos sferos, kur mes galėjome eiti ir kur turėjom kompetencijas, mane visai domino. Bet tuomet, kai atsirado humoro klubas mano gyvenime ir dar prieš tai iš tikrųjų mano gyvenime buvo dainavimas. Aš dar buvau operos ir baleto teatre mokiausi operinio dainavimo ir teko rinktis tarp komedijos ir dainavimo ir
pasirinkau komediją ir kaip ir verslo informacijos vadybai vietos kažkaip neliko. Aš net nebėjau, kad kažkada gal grįšiu ir kažką darysiu dar su tuo, bet kol kas komedija užima didžiąją dalį gyvenimų. Pavyzdžiui, man tai buvo labai netikėtas faktas apie operos dainavimą. Tai gal... Tai daug kam būna netikėtas, nes visi tik dėl to sako, o geras, galvojom, kad stori būna dažniausiai, bet aš ir esu storas, tai, tai kas čia netikėto. Aha, bet aš savo komunikaciją galiu rūpintis. Galiu ir pats parašyti, kad plaukus persidažiau man... Čia, kada ruošiausi šitam susitikimui, aš truputėlį paguglinau, kaip ir visi. Ir radau tokį dalyką. Mantas Bartuševičius vienas populiariausių humoristų socialiniuose tinkluose. Va, tai prašo Google'is. Tai štai mano klausimas. Studijos, visgi verslo informacijos vadyba. Kiek padeda tapti vienu populiariausių humoristų socialiniuose tinkluose? O čia tikrai tai prašo, tai mano para... Wow. Gerai, visų pirma... Gerai, kažkada aš žinau, kad buvo toksai straipsnis, dėl kurio aš labai labai pykau, dėl to, kad mes su mano kolega Mantu Katleriu mes labai gerai sutarėm. Ir kažkada viena žurnalistė manęs paklausė trumpai apie stand-upą ir ką aš darau, ir aš jį viską papasakojau ir sako, okei, tuo išėjai straipsnis, ir aš žiūriu, išeina straipsnis, Mantas Katleris jau praeitis, ant scenos žengia naujas Mantas, ir aš ir Katleris rašo, ką tu čia šneki man, sako, aš tikrai taip nesakiau, sakau, tikrai, tikrai garantuoju, kad nesakiau, tai čia gal irgi šiek tiek išpūsta, aš man atrodo, turiu savo nišą labai jau dabar atradęs ir savo auditoriją, kurią aš sakau, na ir šiaip mes humoro klubas esam, kad ir kaip daug kas sakytų, kad mėgsta stand-upą ir panašiai, mes vis tiek esam ganėtinai nišinis dalykas dar Lietuvoje, tai būti vienu geriausiu, kai yra šeši komikai, tai nėra žiauriai sunku. Bet o kiek verslo informacijos vadybą padėjo, tai man šiaip patiko labai komunikacijos įgūdžių. Buvo paskaita, tai man visai paliko įspūdį. Ir dar buvo keletas dalykų, kurie, nes vis tiek mano visa karjera prasidėjo, galima sakyti, nuo to, kaip aš rašiau Facebook'e. Ir man tas, kaip elgti su savo Facebook'u ir paskaitos apie marketingą socialinėse tinkluose, tai man labai stipriai padėjo, sakyčiau. Dėl to, kad turėjau net ir visokių neatskleistų tokių, kur Facebook'e sukuri fanpage'us, tai mes iš tikrųjų buvo mums viena užduotis kažkada universitete sukurti fanpage'ą ir turi surinkti kažkiek laikų ir čia buvo tikrai universitetinė užduotis kažką ten daryti, surinkti kažkiek laikų ir tada analizuoti informaciją ir aš sukūriau, ten buvo iš mūsų studentų buvo pats populiariausias puslapis ir man pačiam jisai patiko ir aš dar vyščiau į kurį laiką, bet po to prie savo perėjau asmeninio marketingo Facebook'o. Tai atsakant į tą klausimą, tai studijos padėjo tapti vienu geriausiu komiku Lietuvoje. Bakalauro darbą. Prieš 5 metus prognozavai, kad čia galimybė verslui, tai kai buvai jau toks ekspertas, pačiam nekilo noras išnaudoti tą galimybę verslui. Išnaudojai. Šiaip daug kas... Na gerai, aš atskleisiu paslaptį, bet aš niekada, iš tikrųjų aš to niekada neslepiu ir aš tai labai labai aiškiai deklaruoju. Aš niekada neslepiu, kad man duoda kažkas pinigų, kad padaryčiau reklamą. Man slėpimas ir bandymas sakyti, oho, geras, kas čia per Ariel milteliai, kas čia juos paliko, wow, vieni geriausių miltelių Lietuvoje. Tai aš taip niekada nedarau, jeigu man duoda kažkas užsakymą, ne, gerai, tiksliau vieną kartą buvau padaręs specialiai taip, kai man Lidl davė dulkių sirblį ir aš tikrai sakiau, kad ten yra geriausias, parodijuodamas visas geriausias Top Shop'o reklamas, padariau atsaką jiem, bet niekada to neslepiu ir darau reklamas tikrai su mielu noru. Kai man atriša rankas ir leidžia pasireikšti ir rašyti scenarijų pačiam, tai aš darau drąsiai ir nesigėdinu niekada. Ne, išbandau visą laiką ir šiaip niekada nepasirašau produktam, kurie man nepatinka ir kuriuo aš iš tikrųjų nenaudočiau niekada. Pavyzdžiui, buvo vieną kartą pasiūlymas, neatskleisiu, kas tokie tai tiksliai buvo, bet tai buvo žuvų taukai,
kuo gal daug, daug išdaviau jau, kas, tai, kas jos gali gaminti Lietuvoje, bet žodžiu pasakė, kad tu turėtum, nu, žodžiu, žuvų taukus reikia reklamuoti. Sakau, gerai, okei, pareklamuosiu, bet aš sakau, aš padarysiu taip, kaip aš tada noriu. Ne, ne, nereikia, tu tiesiog turėsi jos valgyti ir sakyti, mhm. Geriausi žuvų taukai, nes, kau, tai ne, jeigu tokių noriu užsakymų, tai vienareikšmiškai ne, bet yra, bet šiaip dažniausiai, kai kreipiasi į mane, žmonės tie, kurie kreipiasi dėl reklamos, visą laiką žino, ką aš darau ir nebūna kažkokių didelių nesusipratimų, jie žino, kad aš noriu rūpinti scenarijum ir kad padaryti savaip noriu. Ir aš žinau jų lūkesčius, ko jie irgi nori ir ko tikis. Tai va. Taip. Galima. Galima, ačiū labai. Visą laiką, kai mes, pavyzdžiui, periname iš mokyklos į universitetą, ar iš toliau iš universiteto į kitą universitetą, universitetas sukuria aplinką, duoda ryšius ir mus kažkiek vis tiek keičia. Man labai įdomu tas pokytis, pavyzdžiui, perinant iš mokyklos į universitetą, ką jums davė iš, asmeninės pusės, pavyzdžiui, koks buvo didžiausias jūsų pokytis, ar tai galbūt kritinis mąstymas, ar žmonės, kas jūs įkvėpė galbūt, tai va toks klausimas visiems. Tai aš galiu, kad jau mikrofoną turiu, aš pradėti tada galiu, jeigu kolegos nesupyks. Aš tai labai daug gerųjų pavyzdžių pamačiau dėl to, kad aš esu iš mažo miestelio labai Vilkijos. Ir ten nėra tiek daug gerųjų pavyzdžių. Ir čia patekęs į Vilnių, pamačiau labai labai daug įkvepiančių žmonių ir įkvepiančių istorijų, kur parodė, kad jeigu, nes kad viskas tik nuo tavęs priklauso ir kiek tavo rezultatas nuo tavo darbo priklauso. Nes ten būdavo visokių spekuliacijų Vilkijoje, kad viskas ten per, ten turi turėti pinigų, kad pradėtum kažkokius darbus, turi turėti ten pažinčių ir panašiai. Ir čia patekęs pamačiau, kad iš tikrųjų nuo tavęs priklauso. Jeigu tu daug darbo įdedi, anksčiau ir vėliau atsipirks visi darbai. Ir apie pažintis čia kažkas kažkada prieš tai sakė, tai aš nesuprantu, kas blogo yra pažintysė, tarkim, ar ten kiti sako, kad blogai ten kažkur per blatą patekti. Man atrodo, universitetas yra irgi ta terpė, kur jūs turite gauti kuo daugiau pažinčių ir jos pravers gyvenime. Nes jeigu tu esi protingas ir kitas žino, kad tu gerai varai, kitas žino, kad tu esi kompetentingas ir taip toliau, tave paims, nes tave jau žino, pasitiki tavimo, jeigu tu durnas, nu tai durnas, tai ką dabar? Sorry, kad tau dabar perduotą mikrofą, bet... Gerai. Tai iš tikrųjų, tai aš galvoju, kad universitete tai pavyko susidėlioti viską į tas savo lentynėlės, kaip ką aš norėčiau daryti ir pasiimti turbūt bet kuriuo atveju tai pagrindinės žinias. Aš nežinau, kūrybos komunikacija tai apskritai labai platus dalykas ir labai labai daug ko ten gali išmokti. Ir kai tu kažkur konkrečiai nenueini dirbti į kažkokią sritį, o esi ir ten, tai aš manau, kad tie dalykai, tai, ką mes mokėmės studijų metu, tai labai labai padeda ten, pradedant nuo įvairių scenarijų rašymų iki marketingo ar nuo kažkokių panašių dalykų. Tai aš manau, kad labai labai įsigrynint universitetas padėjo ir susidėlioti tai. Aš nežinau, sakau, aš tai dar nepritariu dėl tų pažinčių, dėl pačių tarp studentų, bet manau, kad ateis laikas ir tam. Nežinau net kaip ir atsakyti. Turbūt visada buvau labai impulsyvi, tai universitetas šiek tiek pristabdė, tolerancijos išmokė. Iš kalbos galbūt niekada labai netrūko, bet universitetas privertė jos dar daugiau turėti. Bet aš turbūt siečiau beje studijas tiek bakalaurą prancūzų kalbos, tiek magistrą, nes prancūzų kalbos metu reikėdavo stovėti ir, pavyzdžiui, valandą kalbėti apie abortą. Ir niekam neįdomu tu už ar prieš, prancūziškai, gyvai, prieš auditoriją. Tai aš manau, kad na, iš kalba, tai yra vienas iš tų niuansų, kai tu esi priverstas suktis iš padėties, galbūt su labai minimaliom priemonėm ir kažką sugalvoti. Kitas aspektas, tai turbūt, kadangi esu dėja šiek tiek individualistė, komandinis darbas.
tikrai buvo labai daug užduočių, kai galbūt ir kartais išsiskiria nuomonės, bet jos turi vienai per kitai pasiekti vieną rezultatą, nes yra suburta komanda ir mes turime atlikti užduotį. Tai buvo tokių tikrų išgyvenimo realijų, kur tu turi dirbti ir galbūt niekada nesusimastai, kad va, čia mano universitetas tai atnešė, bet iš tiesų, kai tu sistemingai dirbi 6 metus, labai panašiai, tu po to išėjęs suvoki, kad tikrai tau tai davė, o netimi. Apie žinias, na, kiek pats norėsi, kiek imsi, tiek ir turėsi. Nes kaip ir nesakė, jeigu esi durnas kvailys, tai tu atsivertęs tą knygą gali nieko nematyti, arba galų gale bendraujant su kolega, galbūt jis turi patirties, kažkokios išmonės, ką tu gali pasisėmėti, netgi kažkokią verslo idėją iš to sukurti. Aš nesakiau, kad vokit iš kolegų, bet turiuomenį galbūt na, tas mintis kažkaip apdorokit ir galų gale gal savo kelią taip pat rasti galima. Tai aš manau, kad komunikacijos studijos tam ir skirtos visų pirma komunikuoti ir ekspresija, ar ne, galimybė pasireikšti. Nes kartais mokykloje dėja to neturime. Pritariu. Aš sakyčiau, mano atveju tai buvo toksai, kai įstojai iš mokyklos į universitetą, labai geras kepštelėjimas per galvą, kad tokių gerų kaip tu, tai čia susirinko visi. Ir tokių pat aktyvių, ir dainingų, ir moka šokti, ir moka piešti visokiausios veiklos, ir talentingi. Tai žodžiu, žurnalistikoje tikrai buvo daug, man atrodo, 90%, 95 net. Tai tas leido šiek tiek vytis vieniems kitus, net sakyčiau, vienoms kitas, nes mūsų kursas vėlgi buvo labai moteriškas, 3 vyrukai įstojo, vienas, man atrodo, baigė. Tai studijas, tai žodžiu, nepasakyčiau, kad kažkaip to konkurencija būtų įdinga, iš tiesų patiko ir ypač aplengvėjo, kaip čia gauti, galimybę gauti stipendiją, kai pusę kurso išvažiavo į Erasmusą. Tada pasijuto, kad tai įmanoma ir siūlyčiau jums iš tiesų, jeigu tik tai turite galimybę, dalyvaukite ir išvažiuokite ir pamatykite, šiek tiek plačiau parsivežkite tos patirties čia. Kalbu dėl su kartėliu tam tikrų, nes man nepavyko, čia jau ta nesėkmės istorija, bet tą nesėkmę visada universitete gali labai greitai išnaudoti. Tai ne tik finansiškai, kaip sakiau, kad staiga galėjau pusmetį gauti stipendiją, nes labai sumažėjo kursas. Kita vertus, pradėjau labai aktyviai dalyvauti studentų atstovybės veikloje ir rašėm ir projektus, ir laimėjom projektą, ir čia organizavom su Lenkais tokius mokymus, tarp kultūrinis ten kažkas, bet žodžiu, vis tiek parašy projektą, gavai pinigus, gavai galimybę kažkaip juos išskirstyti ten kažkokias veiklas suorganizuoti. Lygiai taip pat patys važiavom į Turkiją 4, tai buvau tarptautinėme komitete. Iš tiesų, ir tas laikas, aišku, toks kaip ir trūkumas to kurso draugių, kurios išvažiavo, ten vienas galėjo aplankyti, įmanoma ten per kokias atostogas žiemos kitų neįmanoma, bet iš tiesų universitete tu gali, kaip ir sakė, vat, Kamilė, kad persikvalifikuot gali ne tik baigęs ar ne studijas, bet ir universitete gali šiek tiek tą savo saviraišką pakreipti ar pradėti, nežinau, vesti radio laidą. Visos galimybės yra žurnalistikoje. Studija laukia jūsų, televizijos studija irgi, tik turėkit idėjų. Patys lektoriai, dėstytojai yra pasiruošę jums padėti. Nesigauna, rašykit. Šiandien dienai per Facebooką gali pasiekti va štai taip visus, kurios nori pasiekti. Na, ar tikėtina jums atrašys, jeigu būsit aktyvus ir pakankamai neturėsit to užsidėgimo. Tai aš manau, kad šiandien, turint socialinius tinklus, turint galimybę labai greitai čia ir dabar pasiekti vieniems kitus, jūs galit padaryti dalykus ir dar studijuodami nebūtinai baigę. Ir pavyzdžiui, ten mes kažkaip labai bijodavom kalbėti prieš auditoriją komunikacijos fakultete, tiksliau žurnalistikoje, tai ten būdavo pasisakyti reikia gauti tą balą. Tai visiškai kitaip buvo tas PMI besimokant, ar ne, ten visi perskaitė, kažkaip jau yra nuo pat pirmo kurso įpratę diskutuoti apie literatūrą ir tai, ką skaitė, tai man, pavyzdžiui, buvo tam tikras lūžis vėliau jau mokantis magistro studijose, kad nepraeisi tik tai pasakęs, kad man buvo įdomu. To neužtenka, reikia vis tiek įsigilinti ir tada atsirandavo, kaip sakė, tas komunikavimas su kolegomis, tu ne šiaip kalbi, kad ką gero arba ką tu ką vakare, ne, kaip čia tas pasakymas dabar labai populiarus. Tai ne, tu diskutuoji apie tai, ką skaitai, tu diskutuoji apie tai, ko nesupratai ir vieni suprato, kiti ne. Tai čia vat ir yra ta akademinė bendruomenė, kurią išnaudokit. Ir
kartais net susėdus ne vien palelekinti su merginomis, tu gali puikiai pasiruošti tam paskaitai ir padaryti kažkokį bendrą darbą ir jisai visai sėkmingai gali gyvuoti toliau. Pavyzdžiui, mano viena kolegė tiesiog sugalvojo radio stoties idėją, ją vystė ir iki pat šiol turi radio stoti. Tai čia viskas užgimė suole studijose. Tai tiesiog truputėlį postumis iš lektoriaus, aišku, postumis iš tėvų, nes reikėjo įkurti bendrovę, bet jinai iki pat šiol turi mamų radiją ir jisai sėkmingai, na kaip sėkmingai, aišku, nišinis radijas, bet jisai gyvena. Tai lygiai taip pat gali bet kokia kita būti idėja gyvendinta dar čia besimokant. Tai man atrodo tokia graža gaida. Ačiū už įkvepiančias istorijas, už sėkmės, nesėkmės. Sėkmės jums. Tai dar.